Labas vakaras, bet Safe Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai. Šiandieną keliamės į Kėdainių areną, kur netrukus ketvirtojo turo rungtynės tarp pergalių dar šį sezoną neiškovojusio Kėdainių Nevėžio ir jų šiandieninio varžovo, tai yra Panevėžio Lietkabelio, kuris turintis jau yra pasiruošęs rungtyniauti ir pasiruošęs vadovauti Nevėžio atakoms. Čia Beliauskas greitoje atakoje dar. Tikrai efektyviai, tiesa, šį kartą nepavyks. Tai veikti Želko Šakyčiaus, o Tomas Dimša. Ketvirtą ekipoje pastaruosius du sezonus surungtyniavo Maldūnas ir buvo šios komandos kapitonas. Čia Kalaidzakis du taškai su pražanga. Nevėžis Kazakauskas su Kalaidzakiu dviese bėga į polimą. Ir kaipgi baigsi ši situacija? Baigėsi tuo, kad Julius Kazakauskas pademonstruoja, jog turi akis ir vėl bando įsitvirtinti stipriausioje Lietuvos krepšinio lygoje matas, o čia iš trijų taškų zonos dabar jau pataiko Panajo Džiobi, nepavyksta dabar iš gana dėkingos padėties nubausti varžovų taškais. O čia Nevėžio žaibiškas atsakymas ir Kėdainių ekipa toliau tęsi. Tiesiog kiek ir parizikuoti Nevėžis, o Lietkabelis vėl klysta. Panajotis Kalaidzakis, du taškai krepšyje. Lygi Kėdainiuose, bet Safe Lietuvos krepšinio lygoje, Vinijokojo iš viršaus. Prasiveržė, uždaro ataką taikliu. Dvitaškių metimų, Lietkabelis dar kartą klysta. Beliauskas, na, čia nežinau, ar pats protingiausias sprendimas, tačiau Beliauskas. Šakyčius. Į kairę, iki galo ir čia sudraskyta Nevėžio gynyba. Bet Safe Lietuvos krepšinio lygos mačius rinkosi liūto dalį taškų Lietkabelio komandoje. O čia Julius Kazakauskas į Andriko Brauno naudingumo balai. O Sinovecas dabar jau perima kamuolį ir užbaigė ataką dviem taškais. Nevėžis bandys įvedinėti kamuolį arčiau krepšio kojo. Tai padaryti pavyksta ir du taškai Šakyčius. Žaibiška. Žaibiška Lietkabelio ataka dar du materializavimosi. Matas Jūcikas Kazakauskui ir Kėdainių Nevėžis pradeda ketvirtąjį rungtynių kelnį dviem taškais ir pražą. Šakyčius į kraštą Dimšą ir antras iš eilės taiklus Tomo Dimšos rungtynės šį sezoną be pražangų. Marius Valinskas sustabdo Lauryną Beliauską. Oludžio bėga į greitą ataką, Normantas du taškai. Šiek tiek švelnina Kazakauskas prieš jaunesnį oponentą turi. Kalaidzakis, Panajotis, du taškai ir kaip ilgai. Ignas Labudis atlieka metimą iš trijų taškų zonos ir Labudis taip pat atsidaro savo taškus. Valinskas dar turi laiko atsakymui Lietkabelis, tačiau šis metimas jau tikrai nebus įskaitytas. Kėdainių Nevėžis pelnęs 91 tašką, iškovoja pergalę 23 taškų skirtumų.